Anksčiau už vardą, anksčiau už sienas. Iš lėto dėliojo miškus ir pievas, kalvas ir plynes, upes ir ežerus. Gairinama audrų ir kaitrų, kantriai laukė savo akimirkos. Kol sudrebėjo, suvirpėjo ir nusipurtė didysis jautis, tvirto kūno, dar tvirtesnės valios. Ten, kur jis sustojo, gimė miestas. Patekėjusi saulė tapo krikštamote ir žemė ištarė vardą – Šiauliai. Saulės mūšis atėjo kaip smūgis – laisvei, žemei, žmonėms. Bet miestas atlaikė. Amžiai tyliai slinko vienas per kitą, grėsmė keitė grėsmę. Raudona aušra liepsnomis nušvietė dangų. Gaisrai paliko vietas be vardų. Buvo puolimų, be pavadinimų, be atminties. Žemė trypė mane kartą. Miestas tikrinamas vėl ir vėl. Ir vis dėlto nepasitraukė. Nei anksčiau, nei vėliau. Liko ten, kur laikė žemė. Dar prieš žodžius čia buvo garsas. Atsikartojantis, atgimstantis, atrodytų amžinas. Varpai mušė ne valandas, jie mušė būvį. Garsas ritosi per stogus, tvyrojo ore ilgiau nei žodžiai. Miestas skambėjo gyvybę, tašomų akmenių, pjaustomų medžių, kylančiais mūrais. Tarp jų vienas pasistiebė aukščiau, kad sutelktų, kad suteiktų vilties, kad pasiliktų. Katedra. Kvėpuoja žingsniais, darbu, balsais, kurie ateina ir pasilieka. Durys atsidaro ir užsidaro, langai užsidega ir gęsta. Rytai keičia vakarus, rankos stato, ardo, stato iš naujo. Dienos kaupiasi, istorijos puslapiai pildosi, miestas keičiasi. Gyvendamas, ieškodamas, judėdamas toliau. Vėl ir vėl. Čia vis dar laikosi tai, kas buvo pradėta. Ne prisiminimuose, o gyvenimuose. Kasdieniuose žingsniuose, darbuose, pokalbiuose, kurie skamba šiandien. Tai tęsis. Ne kaip istorija, kaip dabartis, per rankas, kurios kuria, per laiką, kuris teka. Miestas yra čia ir dabar, ir jis žiūri į priekį.